Traškio sesė. Facebook'e žinoma kaip Eglės Danevičiūtė. Kasdienybėje praminta durnarupė. Profilio nuotrauka surinkusi 64 laikus. Draugai 763. Nuotraukos 179. Užimta. Neda Čekavičiūtė. Facebook'e žinoma kaip Neda Mur. Profilio nuotrauka surinkusi 206 laikus. Draugai 793. Nuotraukos 238. Santykiai idėja per daug komplikuoti. Kur tu būni? Aš nunešiau knygą į biblioteką ir atėjau jau. Aš noriu tavęs prie fontano parke. Na, kur tiesa? O man gerai. Stop!